Labas vakaras, OPTV Plus eteryje šventė pas mus. Agnė Širinskienė ir mes, vadinasi, kalbėsime apie... Labas vakaras. Apie Gabriuko planus, ar jiems vert, lemta išsipildyti ir visokius kitokius dalykus. Apie pašvinkusio naują Laisvės partijos biznį, pašvinkusios kiaulienos biznį. Viską šnekėsime, o pradėsime mes vis dėl to nuo Viliaus Kavaliausko klausimų. O jis yra toksai. Dėmesio į ekraną. Iki birželio 4 dienos Londono monetų rūmuose dar galima įsigyti dėžutę medalių su prezidente Dalia Grybauskaite. 3 medaliai nukalti iš aukso, 1 sidabro, 1 bronzinis. Sako, kad medalių kalimo iniciatyva iš tarptautinės maisto žemės ūkio organizacijos, šiai įdomiausia dalis, FAO, kuri kartais pagerbė politikės pasiekusias ypatingų rezultatų savo šalių žemės ūkyje. Klausimas. Vienu žodžiu, jai padovanojo vieną. O klausimas toksai. Auksinė. Apie brangių medalių įteikimą prezidentei tarsi nepaskelbta. Tai nėra ordinas, taigi gali kilti klausimų, ar tokia dovana neturėjo būti deklaruota. Kaip čia yra pagal įstatymus? Va šitą aš dar paprašysiu gražinti medalį, nes jisai labai jokingas. Jinai ten atrodo su ūsais. Gražus tas medalis, aš taip prisiminiau karalienių tradiciją medalius ir monetas kaldintas. Taip, taip, taip. Tai va, tokie va, tai jūs paaiškinkit, jinai turi deklaruoti. Mesgi jie išlaikom, net kaip pletkina žmonės, kurie rūpinosi jos išlaikymu, tai netgi sodininkas yra išlaikomas. Na, to sodininko ir aš norėčiau, bet iš tiesų tai neturėtų nei deklaruoti, nei jau yra privatus asmuo, žmogus, kuris nei partijos vadovas, nei valstybės tarnautojas, tai iš atveju tiesiog ta dovana matyt liks su ja, bet iš tiesų labai jokingai, kurioziškai skamba ir taip prisiminus, kad keitėsi Britanijos karalienės, tai ką žino, gal Britai ir susimaišys. Bet tai ten buvo labai ir du aspektai mane sujaudino šitą istoriją. Nes panašiai kažkaip tai, aš atsimenu, Kazimierą Prunskienę išjuokė, sakė, Utiugova ir taip toliau, jinai ten irgi gavo kažkokį tai tokį keistą apdovanojimą. Bet mane labiausiai tai nustebino Dalios Grybauskaitės indėlis į žemės ūkį. Aš bandau taip irgi galvoti, kuris čia indėlis buvo, ar čia matyti jau reiktų paskelbti konkursą pas jūs puslapyje, kur nors iniciatyvų, kurį čia indėlį būtų galima nurodyti kaip indėlį. Nes jinai yra ta moteriškė, kuri, ta politikė, kuri nuoširdžiai ir gana garsiai sakė, kad Lietuvos žemės ūkį reikia iš viso... Ir nei, netgi aš neatsimenu, kad kada būtų pateikusi kažkokią iniciatyvą susijusią su žemės ūkiu, pas ją tas projektų spektras tikrai buvo daug, daug kitoks, tai gal kažkaip FAO ir įtikino, kartais ir neveikimas yra gerai. Aš žinau atsakymą, jau. Žiūrėkit, vienintelis atsakymas yra jos praeityje. Kai jinai grįžo iš Maskvos, aukštosios partinės ten jau centrinės mokyklos, jos disertacija buvo apie pasodybinius ūkius žmonių, kuriems labai trukdė partizanai, kurie ten visai blogai elgėsi. Maža to, atvažiavusi į Vilnių, jinai kam vadovavo aukštoji partiniai mokyklai? Žemės ūkio kabinetui. Va, tai aš jau čia duodu, Rūta, aš jau pasiduodu viską. Va čia, žinokite, yra ir atsakymas, jos indėlis į žemės ūkį buvo įvertintas. Va, aukštoji partinė komunistinės, aukštosios partinės. Nebejotinai svarus indėlis. Labai didelis svarus indėlis, sakė, labai gerai tie pasodybiniai ūkiai vystėsi ten tais laikais, kai jinai rašė. Jau sąjūdžiui, jau Gorbačiovo laikais, tai prasidedant sąjūdžiui. Aš esu skaičiusi to laikmečio, dar atsiminkim Birmą ten, nes tokia garsi. Taip. Konstitucinės teisės specialistės disertacija apie miliciją pokario metais. Tai tų tokių keistų disertacijų iš tiesų buvo, kada jau Lietuva šilo, ne, kada sąjūdis jau buvo ant prasidėjimo tai va. Bangos. Tai va, toksai yra įdomus kuriozas apie Grybauskaitės indėlį žemės ūkį. Gal čia kokie nors britai tokį turi kreivą jumoro jausmą, gal jie čia tai pajuokavo? Jumoro specifinis. Jie gali šitaip driokstelti. Gerai, dabar prie rimtesnių reikalų. Kaip jūs manote,
turi gražinti Raskevičius už kelionę į gėjų klubą į Soho. Tai Rūta, jis sakė, pas rinkėjus važiavo. Naktį. Naktį pas rinkėjus važiavo. Šiandien su vienu kolega pusę dienos praleidom svarstydami, kaip atrodytų, tarkime, mano sutuoktinis. Jeigu aš jam pasakyčiau, kad štai aš važiuoju į klubą pasirinkėjus 3 valandą nakties. Tai... Bet tai, o kaip Raskevičius ketina gražiai? Bet kaip jisai išspręs? Nes tai atidaro tokią Pandoros skrynę. Galima bus važiuoti, kiti medžiot galės dabar važiuoti. Irgi rinkėjai. Treti žvejoti. Visas naktinis gyvenimas bus apmokėtas. Tokie visur yra tie rinkėjai. Kur bet įdarysi, kokie atsidurysi ten rinkėjai? Kad jisai gražins, bent jau jisai tas žada daryti, kad jisai tuos 200 ar kiek eurų pervės, kur lankė naktimis rinkėjus gėjų klubą. Ten daug sykio nebuvo. Ten panašu, kad buvo ne vienas sykis, į klubus ten važinėjo ir kiti laisviečiai, ta pati švietimo dabartinė ministrė buvo važiavusi. Tai žmonės, irgi varin... taip, bet aš tikrai negaliu sakyti, kad jie nesirūpina klubais. Mes, pavyzdžiui, šią savaitę komitete svarstėm projektą, kuris šiek tiek apsaugotų gyventojus nuo klubų skleidžiamo triukšmo. Tai tikrai Raskevičius buvo vienintelis, kuris balsavo prieš. Tai na, negalim sakyti, kad netidirba rinkėjams ir savo mylimoms vietams. Bet jeigu žiūrint rimtai, tai man šypsena kelia tai, kokių gudrių pasiaiškinimų kartais politikai sugalvoja, kada yra pričiupti jau už rankos tuos pinigėlius, kurie tikrai ten na, menki pinigai, pasakant, bet vis tiek bandant pasisavinti. Čia yra smagu. Va, čia tie, aišku, tas vaginėjimas yra toksai įdomus toksai aspektas. Na, aišku, jisai juokingas greta viso to, kas iš tikrųjų vyksta, nes Laisvės partija. Ne, gal pradžioj dar vienas klausimas, irgi žiūrovo. Nu, žmonės nesupranta vis dėlto Bartoševičiaus privatumo. Va dabar vienas po kito drioksi šitie pedofilijos skandalai. Dabar jau aukšto rango kunigui atnaujinta byla dėl seksualinės ten prievartos ir taip toliau. Nu, tas viskas banguoja, tyvuliuoja, panašu ten tos užuominos, tose straipsniuose Delfio apie pramogų pasaulio atstovą, kuris irgi ten kažkaip tai kažką tai veikė. Panašu, kad, kaip sako žydai, hebra. Kad ten gali yra ten, būti. Va. Tai, bet jisai kaip į vandenį. Jisai pradangintas tiesiog. Ir jis tai man jis pats nusidangino, aš taip spėčiau, ten jo nieks nedangino. Kažkur greičiausiai žmogus tiesiog negali iškišti nosies, nes, nu, pripažinkit, matomas žmogus išreklamuotas taip, kad jį tikrai atpažins bet kur, tai natūralu, kad tada žmogus stengiasi matyti nebevaikščioti. Ir aš bendrai sunkiai įsivaizduoju jo gyvenimą Lietuvoje, na, artimiausius kokius 20-30 metų po šitokio masto skandalo. Natūralu, kad jį atpažins gatvėje, natūralu, kad jam matyti bus nemalonu. Ir atsiranda tas toks noras pasislėpti. Bet kitas dalykas, ką visos tos serijos, nes skandalų rodo, kad vis tik matyti tą idėją su registru seksualinių nusikaltimų prieš nepilnamečius ir mažamečius iš tikrųjų nėra pati blogiausia idėja. Ypač siekiant na, informuoti bendruomenės, kur gyvena žmonės, linkę atlikti tam tikrus veiksmus, nes vis tik pedofilija yra toks nusikaltimas, kuris yra linkęs pasikartoti. Na, nėra taip, kad žmogus yra nuteistamas. Taip, mes matėm, kas darosi, kaip ten kauniečiai. Taip, tai yra susiję su potraukiu, tas žmogus vis tiek bando vienaip ar kitaip infiltruotis į vaikų, į jaunuolių tarpą ir tas yra akivaizdu, registrai, kad ir toje pačioje Lenkijoje, jie egzistuoja, gal jie yra viena apimtim prieinami visuomeniai, kita apimtim jie yra prieinami policijai, bet tam tikras viešumas, ne, ir ypač suvokimas, kad na, tie, kurie darbina, tarkim, į mokyklas, į darželius žmonės, kad galėtų pasitikrinti, ar tikrai žmogus na, nėra susijęs su nusikalstamom pobūdžio veiklom prieš nepilnamečius, tai manau tikrai tas yra būtina ir
tie dažni atvejai, jie tai ir rodo, kad na, mes tai turim išplėtė, problemą, tai mes... akivaizdžiai turim problemą. Galbūt apie ją mes vienu metu vengiam kalbėti, dabar, kada pratrūko su Bartosevičium, tas ir na, žiniasklaidos matyt domėjimas jis yra didesnis ir tas yra gerai, nes užsiliuliuoti ir sakyti, kad pas mus nėra kažkokios nusikalstamos veikos ir mes čia esam saugus, tai iš tikrųjų yra pats nesaugiausias dalykas, kas gali nutikti. Ir tas, pantrinant tiesiog tas registras, įsivaizduokit, baigėsi teismai, baigėsi bausmė, žmogus gali pakeisti išvaizdą. Jisai gali tikrai pasikeisti stipriai. Nu, aš manau, taip, kad jo kelias ir bus arba keisti išvaizdą, arba taip, emigruoti, nes, taip, kaip ir sakiau, gyventi ir yra neįmanoma. Ir, pavyzdžiui, atsiranda jisai kur nors, su visais savo polinkiais, vėl greta kokio nors vaikų darželio ar choro arba berniukų, stovyklos. Arba stovyklos. Ir niekas nežino, nes net pažįsta. O kas ten, nu, skandalai pas mus vienas ant kito, drioksi tą Bartosevičių, pamirš po kiek laiko, kaip po tokį, jeigu jisai, o jisai galės toliau savo. Na, natūralu. Gaudyti aukas ir būtų gerai žinoti, kur jisai gyvena, jeigu jisai gyvena Lietuvoje. Taip, o tas lenkiškas registras, jisai duoda gyvenamą vietą, galima žinoti, kur aš nežinau jo labai konkretaus veikimo principo, man atrodo, jisai duoda tik bendrą įspėjimą dėl tavo vietovės, o konkrečesnius asmens duomenis jau gali prieiti tam tikras ribotas, ane asmenų skaičius. Bet įspėjimas ir dėl vietovės, jisai yra pakankamai svarbus, gerai. Nes, na, informuoja ne žmonės, kad jie savo vietovėje galbūt turėtų būti šiek tiek atidesni, paleisdami vaikus, tarkime, vienus pažaisti kažkurį gatvę ar išleisdami pas draugus. Tai šiuo atveju, aš manau, tikrai galima surasti tą balansą tarp asmens duomenų ir visuomenės teisę žinoti. Kitas dalykas, kur vėlgi matyt pas mus, aišku, yra ta taisyklė, kada iš įkalinimo įstaigos asmuo paleidžiamas aukas reikia įspėti. Tai vėlgi aš manau, kad na, galima pagalvoti ir apie tą išplėtimą, kas turėtų būti įspėtas. Galbūt paleidžiant, tarkime, iš įkalinimo įstaigos asmenį, žinant, kur jisai gyvens, jisai turi deklaruoti tą gyvenamąją vietą, gal reikėtų įspėti ir įstaigas, kurios dirba su vaikais, kad na, į jūsų rajoną neatvyksta žmogus, kuris yra teistas už pedofiliją ir ten vėlgi atitinkamai, na, arba įspėkite tėvus ir tą apgalvoti mechanizmą iš tiesų galima. Ir panašu, kad tai teks daryti, kada mes matom tikrai tų pedofilijos atvejų nemažai. Taip. Dabar dar vienas dalykas slepiamas, bet jisai smarkiai didesnis negu čiukučių, bet kažkaip tai... Nu, žiniasklaidai kažkaip tai nelabai įdomu. Didžiajai. Tie pašvinkę produktai. Mes turim seką dabar. Jūs suvedat į vieną seką tai, ką Armonaitė pasiūlė Seimui, tai yra pasibaigusio galiojimo produktų termino pratesimą. Ir va štai pasibaigęs toksai Europolo, man atrodo, tyrimas, kurį perėmė čia vietinį ir rado didžiulius sandėlius, milžiniškus perženklinimo produktų. Perženklinimo produktų. Ir yra viskas vyksta slaptai. Raimondas Zaburi apskambino maisto veterinarijos tarnybą ir išklausinėjo, sako, kur duomenis apie tai, kur tie produktai buvo, gal šaldikliuose tebėra pas žmonės, kad nuspėkit, pasakykit. Jei buvo atsakyta, kad visa medžiaga yra slapta, todėl kad vyksta tyrimas. Ir kad jie tik tai bendrai, jeigu manote, kad pašvinkęs, tai nevartokit viskas, ką jie pasakė. Ir vakaruose visuomenės jūs išneštų su durim. Lietuviai kantrus. Dar plius žiniasklaida visiškai nesidomi šitą istoriją. Kažkodėl tai. O čia, aišku, klausimas, ar Lietuvos rinkoje kiek parduota, nes šiaip turėtų, tas ženklinimas pažeistas turėjo būti išimtas. Gal tiesiog nesiskelbdami išėmė iš rinkos, taip gali būti. Bet Europai tie skandalai yra iki skausmo būdingi. Prisiminkit, prieš dešimtmetį berods buvo arklienos taip. Skandalas, tai ne, kad arklieną buvo pardavinėjama... Kaip geros kokybės jautiena ir iš tiesų tik atsitiktinai buvo pamatyta kažkam kilus abejonių ir padarius genetinius tyrimus, kad ta mėsa na, netitinka ženklinimo. Dabar turim vėl, iš tikrųjų labai įdomiai sutapo ir čia gali klausimų kilti vairių.
Ar nebuvo bandoma kažkokiems verslams, kurie pajuto, kad yra stebimi, kuriems galbūt yra atlikti tam tikri veiksmai, gal kažkokie poėmiai ar kažkas kita. Tai dabar jau su reikia legalizuotis, ar tam legalizavimui nepadėjo tas Laisvės partijos pasiūlymas. Nes šitam kontekste jisai tikrai vertas yra antikorupcinio vertinimo, pasižiūrint, kasgi vis dėlto yra tas tikrasis iniciatorius, nes tokiose aplinkybėse tikrai galėjo būti taip, kad kai kurie besukčiaujantys verslai pabandė ir tokiu būdu tą savo sukčiavimą įteisinti. O dabar kokiais atveju yra tas visas reikalas su... Projektas jisai yra pateiktas, dabar aš manau, kad jisai labai ilgam turėtų nugulti į stalčius, nes jau politiškai taps nepatogu. Kitas dalykas, kuris natūraliai vėlgi kels klausimą, tai jeigu mes kažkokį praeitie buvusį veiksmą įteisiname, tai visa baudžiamoja atsakomybė, nesuprantam. Jinai lengvinama ir atitinkamai pradeda įstatymas galioti atgal ir nuplaukia. Tai aš tikrai labai sunkiai įsivaizduočiau, kad kiek pritarimo turėjo aš pati pateikimo stadijoje pritariau, nes nesuprantu, kad gali būti sunkiai gyvenančių žmonių, kuriems tas nukainuotas maistas reikalingas. Bet kada yra tokios aplinkybės, tai jos tikrai tam įstatymui Seime judėti nepateps lipdžių. Labai keistai maisto veterinarijos, jie gina tą įstatymą toliau ir jie nesako, kad tai yra blogai ir jie kalba apie mažas apimtis, nors iš Briuselio kalbos eina apie tai, kad ten milžiniškos apimtis. Nu, čia su Europolo tyrimais matot, jeigu Europolas kreipiasi į Lietuvą, tai jisai kreipiasi tik tam tikrą apimtim. Matyt, kada bus ataskaitos, Europolas teikia ataskaitą Seimui, po metų greičiausiai mes tą apimtį tikrą pamatysim. Paprastai tie tyrimai, kurie yra su nacionaliniu dėmeniu, jie pristatomi gana išsamei. Tai tikrai esam turėję puikių Lietuvos policijos Europolo tyrimų, tarkim, narkotikų, slepiamo turto išieškojimo srityse, praėjusiais metais. Tai aš taip spėčiau, kad mes matysim, kaip ta apimtis atrodo, kada tas tyrimas pasibaigs ir kada jisai nuguls jau į ataskaitą specifinę. Bet tai būtų sąžininkas žmonėms paskelbti, kokiuose ten, nes jie kalba apie 70 prekybos tinklų. Paskelbė kažkodėl tai vieną, kuris šito užsiminėjo, kur ta 69, tai kur žmonėms ko vengti, nes ten žmonės nesąžiningi pardavinėja tą dalyką, gal apgauti, gal. Vienareikšmiškai, jeigu Lietuvos rinkoje yra nesaugus produktai, tai apie juos turi būti informuojama. Jie atsisako tą. Nėra labai svarbu žinoti, kas yra kokioje Britanijoje ar Vokietijoje, bet čia, Lietuvos vartotojas, jisai pagal Europos Sąjungos teisę, jeigu rinkoje yra nesaugus produktas, jisai turėtų būti informuojamas apie tai, kad yra atšaukiama kažkokia serija ar kažkas, nebent gal ten serijos jau suklastotos, kas irgi gali būti ir identifikuoti labai sunku. Bet tai būtų normalu gauti pranešimą. Jeigu jūs pirkote ten tokius ir tokius produktus, tokiu laikotarpiu iš tokios parduotuvės ir jeigu jie užsiliko, mes kitaip. Taip, normalioje praktikoje. Normalioje praktikoje taip būtų. Ir yra normaliame versle ir normalioje verslo priežiūra. Bet šito nėra. Dabar gerai, padėkime į šalį, jeigu jie padės į šalį ir tą įstatymą. Dabar kitas dalykas, toksai, kaip sekasi valdančiai koalicijai dabar su Gabrieliaus Landsbergio iniciatyva pasileisti? Pasileidusi iniciatyvą. Nes iš tikrųjų tai ta iniciatyva, jinai patiria etapas po etapo fiasko ir jeigu dar praėjusią savaitę bumbėjo vietiniai konservatoriai Seime, kaip Ažubalis, ten Matulas ar kiti, ir pasirašė pačią iniciatyvą tik 30 iš 50, tai čia tikrai yra didelė lyderystės krizė. Tai yra didžiulė lyderystės krizė. Šią savaitę, jeigu matėte, tai vienas liberalas piketavo konservatorių būstinę, siūlydamas konservatoriam pasikeisti pirmininką. Čia, man atrodo, ar vakar, ar užvakar buvo. Bet vienas liberalas. O iš esmės merai konservatorių ir skyriai jau pradeda brūzdėti.
reikalaudami tarybos. Tai išties tas pasiūlymas, kuris matyt buvo aptartas tik 3 žmonių ir išėjo į viešumą, dabar pradeda jau prieš patį Gabrielių ir Šimonytę atsisukti. Gal Šimonytės atsakomybė yra mažesnė, jinai ne partijos pirmininkė, bet Gabrieliaus atsakomybė šiuo atveju tampa su klaustuku. Tai tikrai labai įdomu bent jau man stebėti, kaip ten seksis toliau vyniotis iš situacijos, nes akivaizdu, kad Seime bent jau dabar tai tų balsų nėra. Taip, kukliais paskaičiavimais trūksta mažiausiai apie 20 balsų, tai čia jau yra... Pasimėgino surinkti jos? Gabrielius vaikšto per ištiestą ranką per frakciją, siūlo na, ką nors? Pas mane nebuvo. Bet, na, surinkti 20 balsų su ištiesta ranka jau yra labai sudėtinga. Aš suprasčiau, kad būtų 5 balsų klausimas, 4 balsų klausimas, dar gali kažką pamulkinti, pažadėti ir taip toliau. Čia jau reikia iš esmės kažkurios frakcijos, kuri palūštų, ne, ir atsiduotų konservatorių valiai. Ta padaryti tikrai sunku, jau kas lūža ir apsisprendė, tas apsisprendė. O patiems, bet valstiečiai parems. Tai valstiečiai parems oficialiai, bent jau kiek yra pranešta, socialdemokratai parems tą iniciatyvą, bet tai yra labai nedidelės frakcijos Seimo mastu. Konservatoriai turi 50, tai yra 30 pasirašiusių, tarkim, turi 30 balsų, 12 turi socialdemokratai, kuriam, nu, pripažinkim, yra naudingi dabar rinkimai, ir dar 19 balsų turi valstiečiai. Tai čia iki 85 balsų yra toli gražu, trūksta. Netgi su Gražuliu ar dar kažkieno parą. O Gražulis gali paremti? Aš manau, kad gali paremti, jisai nusiteikęs yra, kad valdžia bloga ir reikia iš ankstinių rinkimų, tai čia visko gali būti. Bet šiuo atveju, na, vieno ar kito žmogaus parama jau nekeičia, kada nėra nei liberalų, nei Laisvės partijos paramos, nei vėlgi demokratų paramos. Tai tokiu atveju aš manau, kad Gabrielius iš tikrųjų rizikuoja likti prie suskilusias geldas ir su gerokai pašlyjusią lyderystę pačioj partijoje. O kaip jisai, nes jam iš tikrųjų būtų sunku, jisai, ar jisai geba nusileisti ir pradėti derybas kokias nors? Ar jisai apskritai, na, vat, diplomatija yra jo pašaukimas? Na, aš sunkiai įsivaizduoju, kokiose derybose ir kaip tos derybos gali atrodyti, kada vieną dieną apšaukė Gentvilą. Ir ten man panašu, kad iš to, ką šneka Gentvilas dabar, kad greičiausiai bus ir teismo byla, aš tai prognozuoju, Gentvilas prieš Landsbergį, nes Gentvilas yra pažadėjęs savo garbę ginti, paskui kitą savaitę vėlgi, kur būtų galima, ne demokratų, yra 16 balsų. Tai Kubilius sugeba, šnekėdamas laidoje, apkaltinti Seimo narę Nagienį, taip, kad neva jinai 13 metų dirbo taryboje. Ir tikrai vogė. Tikrai vogė. Ir paskui galiausiai pasirodo, kad ta Nagienė turi iš savo tarybos pažymą savivaldybės, kad jinai nėra paėmusi net cento tų kanceliarinių lėšų per 13 metų. Tai, na, suprantam, kad ir... Ir jisai neatsiprašė, aišku. Neatsiprašė, aš kiek žinau, ten kiti frakcijos nariai bandė tą situaciją švelninti ir atsiprašinėti, bet suprantam, yra viena, kai privačiai bandoma kažkaip apgailestauti, o yra paskui leidžiama melaginga žinia, yra naikinama žmogaus reputacija ir, na, apie kokias derybas tada gali būti kalba, jeigu tu taip iššoki ir bandai kažką pasakyti bjauraus, paskui natūralu, kad to žmogaus arba to žmogaus frakcijos balsus gauti labai sunku. Bet panašu, kad ir socialdemokratai gali apsigalvoti, nes aš taip pasiskaičiau pas Razma, jiems jau ten smeigtukus į nugarą smaigsto. Ir sako, va, čia žiūrėkite, jie nenori apsišvarinti ir persikrauti. Socialdemokratų galbūt vadovybės labai vienprasmiška pozicija, kad reikia rinkimų, bet tikrai išnekantis su frakcijos nariais yra nepanašu, kad jie degtų norų turėti prieš laikinius rinkimus. Tai aš spėčiau, kad gali būti taip, kad tiesiog kaip tas Vinkus iš Navicko balsavimo interpeliacijos pasiskaičiavo laiką ir išėjo, tai greičiausiai ir dalis socialdemokratų iš šito Gabrieliaus Landsbergio vėlgi projekto tiesiog, na, išėjus pakvies ar žiniasklaida, ar kažkoks susitikimas įvyks ir nebebus, nes nėra labai didelės iniciatyvos palaikyti konservatorius, nors galbūt partijos valdžia ir skaičiuoja, kad tas šiuo metu būtų iš tiesų naudinga.
Dar vienas procesas vyksta, toksai vėlgi paskelbti duomenis apie Garbačiauskaitės valdymą ir jie nėra tokie, nes jinai sakė, va, aš su nieko nediskutuosiu, nes mano rezultatai kalba už save, ten auga tik tai finansavimas. O nei auditorija, nei niekas neaugo ir tai, kad jinai dabar įleido iš sąrašo draudžiamų porą žmonių ten pakalbėti per LRT, ar tai keis situaciją? Kaip jūs prognozuojate šitos rinkimus? Na, ta ataskaita, jinai tikrai atrodo labai švelniai tariant juokinga. Aš kiek suprantu, ten netgi auditas nėra pateiktas tos ataskaitos. Tai vienas dalykas, kai kurie skaičiai ten švelniai tariant ne visai sutampa, kai kuriuose lentelėse, kiek man teko matyti. O kas tai, ten? Na, tiesiog vienu rašoma 12%, paskui kitur atsiranda 14, nu, tokių labai keistų auditorijos dalies, netitikimų yra tarp ir auditorijų dalių, ir kituose lentelėse. Bet čia yra juokingos tai, auditorijos dalis, tai kai tai, kas taip, yra. Tai žiniasklaidos priemonė, kuri gauna per metus 57, ne, buvo liktai per tą laikotarpį. Dabar jau 60 berods keli, ar tik ne 6 ar 7 irgi. Tai auga tiesiog finansavimas dešimtimis milijonų, bet tikrai dešimtimis milijonų neauga žiūrimumas. Ir ta situacija su žiūrimumu, su auditorija, jinai palyginus su komercinė žiniasklaida, na, yra akivaizdi, kad LRT pagal tai, kiek yra valstybė investavusi, jinai, na, neatsiperka, jeigu kalbėtumėm verslo terminais. Jinai visiškai neatsiperka ir tai yra tie skaičiai, jie katastrofiški iš tikrųjų, nes aš atsimenu, mes su Lietuvos ryto televizija tokią dalį turėdom vakarais, o čia nacionalinis transliuotojas, tai yra palyginti su visišku nykštuku, dar daugiau mes turėdavom. Na, tai darbo rezultatai matyt matosi ir kada pasitikėjimas žiniasklaidos priemonė, na, pripažinkim, jisai nėra didelis. Ir tai, ką daro dabar LRT direktorė, atsisakydama eiti į debatus, ne, užsidarydama tuose savo bokšteliuose auksiniuose, iš tikrųjų, nei pasitikėjimo savo vadovaujama įstaiga nekelia, nes kiekvienam žmogui, kada jisai pamato antraštės, kad direktorė atsisakė kalbėtis, atsisakė duoti interviu, iš karto natūraliai kyla klausimas, o tai kas yra blogai tada su tuo žmogumi, jeigu jisai negali išeiti ir kalbėti viešai, nes na ką slėpti, ne, jeigu tu džiaugiesi finansavimu, džiaugiesi rezultatais, tai ne apie tai ir garsiai pasakoji, bet kada tu neturi apie ką papasakoti, kada tu turi dar persiokėjimą savo kyną, užmobinguotą mažylį ir va tokia istorija, tai aš tikrai nesistebiu, kad tada norisi užsidaryti tarp keturių sienų. Ir iš esmės niekur. Ir kliautis tik tai savo globėjų paramą. Ir globėjų paramą ir tais balsais, kurie na taryboje yra remiantis balsai ir vienai per kitaip yra užsitikrinti. Tai kaip atrodys LRT, jeigu dar vieną kadenciją Garbačiauskaitė ten vadovaus, iš tiesų yra labai sunku įsivaizduoti, nes jeigu jau dabar turime žiniasklaidos laisvės ribojimus, kada jinai tikrai negalėjo būti saugi, žinodama, kad labai greitai yra perrinkimas, tai pagalvokim, kas ten dėsis, kada jinai jausi saugi ir žinos, kad turi užsitikrinusi dar vieną kadenciją. Tai aš manau, ten tokių savukino atvejų jau ne tik ne, kad nesikartos, bet nutils visi amžiams, kurie bent kažkokią savo nuomonę turi. O tie tarybos nariai, kurie nepaisant visko dėl politinių kažkokių tai jėgų vis tiek mėgins išlaikyti šitą ir išlaikyti tą gaują tokią, tos Lietuvos direktorius, kurie be Garbačiauskaitės jos buvimo ten, na, jie praranda didelius finansus ir aš kalbu apie, nu, visą tą šaiką, kuri dabar šviežiai gavo 2 milijonus pasišildyti prie NATO. Tai natūralu, kad yra grupė žmonių, kurie yra suinteresuoti maitintis garantuotais pinigais, nes tai yra ne tik garantuoti pinigai, bet garantuotas pinigų augimas. Nes taip, kada yra skaičiuojamas LRT biudžetas, yra skaičiuojamas procentas nuo gyventojų pajamų mokesčio sumokėto prieš 2 metus.
Tai mes dabar einam tą skaičių, naudojam skaičiuodami jų biudžetui, ne jau artėjančias krizės, kada pradės Taip. gyventojų pajamų mokestis galbūt mažėti, bet skaičiuojame tuos gerovės metus, kada buvo didžiulis augimas. Dėl to ir yra tokie šuoliai po 10, po kažkiek milijonų eurų, nes staiga buvo keliami atlyginimai. Ir kol tas šuolis yra ir kitais metais atlyginimai vėl greičiausiai auks, jeigu ten bus taip planuojamas biudžetas, kaip jis yra pradėtas planuoti, tai matysim tikrai tuos nuoseklius augimus. Tai natūralu, kad yra grupė žmonių, kurie puikiai žino įstatymą, žino, kad jų įstaigos pajamos auks ir natūralu, kad norime išlaikyti direktorių, kuris būtų palankus laimėti konkursus. O dabar Savukino, kaip jūs vertinat jo šansus, ta prasme, išlikti ten, nes aš analogišką situaciją kažkokia tai panaši su įrašu Facebook'e buvo BBC. Tai ten tas žurnalistas, jisai, ten buvo skandalas, jisai buvo labai nustebęs. BBC iš pradžių su kažkaip tai jį ten lyg tai pašalino iš eterio, bet jį greitai gražino. Ir ta proga jisai vėl parašė, ką galvoja į socialinį tinklą, kad ta prasme, juo neatsikratė. Atsikratyti taip, kai yra nu, tiesiog normali demokratija neįmanoma. O Savukynas kokius šansus turi? Na, aš abejoju, ar dabar kas nors drįstų, kol jisai bylinėjasi teismuose ir matyt bus ne vienas etapas. Galbūt netgi visi trys, kad kas nors drįstų jį atleidinėti. Tai spėčiau, kad greičiausiai ne. Bet jis neetatinis yra. Jis tai yra neetatinis, jisai ten laimi konkursą, aš kaip suprantu, taip, paslaugoms teikti. Tai natūralu, kad jeigu bus nuspręsta nutraukti, nesutarti, tai kils labai daug klausimų. Nebent pats Savukynas sugalvotų tą padaryti, matydamas ne tą bendrą atmosferą. Bet aš tai iš esmės abejonių neturiu, kad teismuose jisai tikrai turėtų laimėti, nes tas jo postas garsusis apie Dobrovolską Vėgėlę ir jo nuomonę, kad taip elgtis nedera, tai aš nematau, dėl ko turėtų būti pažeista etika, nes beje, dar etikos sargai man nieko netrašė. Nieko netsakė? Dėl Miliūtės? Dėl tos pačios Miliūtės. Rašiau matyt, kurią dieną klausiu jų, kaip ten sekasi su tuo tyrimu, kuris pradėtas. Tai Miliūtės postus pasijėmus iš tiesų yra kur kas aštresnių ir labiau nepagarbių postų. Tai, na nežinau, aš tikrai labai abejoju, ar bus panaikintas tas, ta prasme, ar nebus nepanaikintas etikų sprendimas, greičiausiai jisai bus anuliuotas ir, na, Savukynas bus pripažintas tiesiog reiškia savo nuomonę, kuri demokratiniai visuomeniai yra būtina ir leistina. Dar truputėlį grįžtame prie čekučių, tų čekučių. Jūs parašėte, dar vieną tokią užuominą metėte, apie merų fondus. Jūs galite atskleisti, kas ten per Pandoros skrynią? Man labiau patiktų, jeigu Tapinas tą atskleistų. O jisai kaip nors reagavo, nes jūs jį prikabinote. Aš nemačiau jo reakcijos, bet aš labai tikiuosi, kad jisai sureaguos, nes jeigu jau yra nagrinėjami tarybos nariai, tai matyt reiktų ir tą paslaptingą merų fondą panagrinėti. Iš tiesų, aš apie tą stebuklingą fondą sužinojau tik tai tuomet, kai mes rašėme naujos redakcijos vietos savivaldos įstatymą ir ten buvo tokia kuriozinė situacija, kuomet kažkas pasiūlė gal naikinkim, nes merams atlyginimai ir taip labai reikšmingai auks, o buvęs Kauno meras Kupčinskas. Konservatorius Kupčinskas sakė, ne, šito tikrai negalima naikinti, nes čia bus merų pasipriešinimas. Ir čia tokia gera vieta lėšoms panaudoti. Na, tai aš tada pasižiūrėjau natūraliai tą reguliavimą, kurio nėra. Iš esmės savivaldybės nusistato tvarką, kai kurios savivaldybės leidžia pirkti ir alkoholinius gėrimus. Bei... Iš to fondo? Iš to fondo. Tai aš taip spėčiau, kad tas fondelis turėtų ištraukti galbūt netgi įdomesnių dalykų, negu kad čekučiai pas tarybos narius, kurių klausimo jau nebeliks, nes tiesiog Seimas jau šią savaitę pritarė po pateikimo pakeitimui pataisoms ir tarybos nariai gaus normalų atlyginimą ir nereikės jiems kombinuotis tų čekučių ir bandyti surinkti iš viešų šiukšliadėžių.
Va, tai žiūrėkit, dabar jau jūs sugrįšite kažkada, tai čia į Seimus, į posėdžius, Tai ne? mes kitą savaitę jau Kitą savaitę jau sugrįžtam, šią sugrįžtat. Ir savaitę tik kas tai. ten, nes jūs atkreipėt dėmesį į tokį dalyką, kad jūs parašėt, kad tai yra visuomenės mulkinimas, nes konservatoriai parašė priedą prie partnerystės įstatymo, kuris esą teigia, kad čia jokių šeimos santykių nesukuria ta partnerystė. Jo, panašu, kad tas mūšis dėl partnerystės įstatymo persikėlė į tokį lygmenį, kas ką apgaus, nes balsų nėra. Tai pirma apgavystė buvo, jūs atsimenate, Taip, kada išimti iš. į salę buvo pasakyta, kad mes nenešime, paskui dalis negrįžo iš Lenkijos ir aišku, išvyko į laidotuves ir projektą atnešė. Dabar matyt, eina jau antrasis mulkinimo etapas tiems tokiems naiviai patikliems žmonėms arba kitas dalykas, bandymas atsitraukti nuo savo pozicijų. Kada tu rinkėjui pasakysi, štai aš registravau Taip. pasiūlymą, kad civilinė sąjunga nėra šeima ir dėl to, kadangi tai nėra šeima, aš ir pritariau tam projektui. Puikiai suprantant ir ekspertų to paties žalimo yra išvados, kad tai yra šeimos santykis, bet rinkėjui jau pasiaiškinti gali, kodėl nuomonė pakeitė ir staiga pritarė. Tai aš manyčiau, kad čia yra na, šiek tiek žaidžiamas tam tikras žaidimas, kažkiek vienus pamulkinant, kitiems sukuriant kelią atsitraukti ir galbūt tai bandant desperatiškai surinkti tuos trūkstamus balsus. Kas juokingiausia, šiandien neprieėjau prie liberalų pasiklausti, tai tą projektą iš pradžių nešiojasi krikdemai. Bet kadangi nugirdau šiek tiek anksčiau, negu jie registravo, tai aš tikrai juos įspėjau, sakiau, jūs tik to nedarykit, nes tai yra akivaizdu žmonių klaidinimas. Ir paskui po to savo spėjimo žiūriu, tą pačią dieną po poros valandų Italas. užregistravę yra jau liberalai, tie vadinamieji Ai, agroliberalai, agroliberalai. kurie bando ne tą pačią idėją prastumti. Tai na, man yra labai akivaizdu, kad ten Pranckietis nori Kasčiūnas pabalsuot. arba Saudargas atnešė liberalams, suagitavo registruoti, ne, ir tie matyt supratę, kad tikrai naudinga yra šiek tiek pamulkinti rinkėjus, suregistravo. Tai matyt, Pranckietis ir kiti jo kolegos pakeis nuomonę. Tai čia net Kasčiūnas šitą Čia nešiojasi. Kasčiūnas nešiojasi šitą projektą su Saudargu. Bet tai kaip nesąžininga, nes jie du abudu tokius, Na, aš jie tik ten to krikščioniškos. primenu Rūtą, kad jie tą patį bandė padaryti ir su narkotinių medžiagų dekriminalizavimu, Abudu. kur irgi abudu suregistravo projektuką, kuris neva ten kažką švelnina. Ir iš esmės tą apgaulę supratom tik dėl to, kad komitete pas mus konservatoriai pradėjo labai drąsiai tartis, kad pritarkime šitam dalykui ir mes turėsim garantuotai balsus. O čia esmės nekeičia. Tai vat, kadangi išgirdom tą tarimąsi, tai visas planas sugriuvo, bet panašu, kad tas pats modelis eina ir čia. Ir tikrai tuos balsus surinkti partnerystei, kai artėja rinkimai, na, nėra lengva. O žiūrėkit, kas dar dabar suplanuota šitai likusiai sesijos daliai? Nes mes praeitą kartą iš tikrųjų jūs pašiurpinot, mes specialiai ir laidą darom apie tai, ką jūs pasakėte, depresija. Tai yra griūtis. Ir iš tikrųjų eina netgi toj valdžiasklaidoj pasako, kad patyliukais išleidinėja atostogų, patyliukais daro tokius Prastovos yra prastovos įmonėse, taip. prasideda ir taip toliau. Tai kas nors apie tai, kokia nors Šimonytės reakcija į tai bus vyriausybės, jinai ką nors, kokių nors judesių, kad. Kol kas Šimonytės judesys yra papustyti padus. Tai ir priešlaikiniai rinkimai, ir Taip. visi grasinimai atsistatydinti, į tai yra nukreipti. Rudens Bet čia sesijai laikas prarandamas. laikas yra prarandamas, jisai yra labai svarbus norint pasiruošti rudeniui. Tai aš nežinau, galbūt jie turi susigalvoję schemą, kad jeigu nepavyksta papustyti padų, galbūt mes turėsime kažkokią sesiją rugpjūčio, tarkime, viduryje, Liepos pabaigoje. Nu, bandant tiesiog, primenu, kaip su energetika buvo, ne? Taip. Kur buvo su kompensacijom tempiama iki paskutinio, ar paskui prasidėjo neeiliniai posėdžiai, kad kiek įmanoma greičiau. Greičiausiai tas bus, nes dabar Seimas nusiteikęs pasileisti, aš čia taip ironizuoju, Seimas nusiteikęs svarstyti civilines sąjungas,
kažkur kabo ore mokesčių reforma, dėl kurios niekas nesutarė. Ir Šimonytė yra pasakiusi, kad arba visa, arba nieko. Tada verslas, pramonininkų, tarkim, konfederacija sako, kad tada jau geriau yra nieko. Ir koalicijos partneriai lygiai taip pat sako, kad gal tada nieko nedarykime. Tai ta mokesčių reforma, aš bijau, kad negali kabėti labai ilgai ir iššokti kokią paskutinę sesijos dieną kaip tokia dovanėlė pabaigai. Bet jinai yra būtina, jinai yra prisižadėta Europos Sąjungai, norint pasiimti europinių fondų lėšas, bet sugebėti surasti modelio, tarkim, kad ir to paties nekilnojamo turto apmokestinimui, tai kažkaip nepavyksta, nes yra nusitaikyta iš esmės regionuose esanti menka verti turtą, pamirštant kur kas turtingesnį segmentą Vilniuje ir Kaune. Bet aišku, Vilnius balsuoja už konservatorius, tai jiems matyti ir mokesčiai bus mažesni. Bet tai yra keista, nes vat Vilniuje važiuoji va į studiją ir tu matai tokius kiekius labai brangių ir labai labai brangių automobilių. Tu matai apylinkėse augantį nekilnojamą turtą tokį, kur matai, kad žmonėms, nu, jie turi, mes turim turtingų žmonių, bet mes to turto, to išlaidavimo, to, na, tokio brangaus turto, mes neapmokestinam. Mes apmokestinam tai, ką vat, Armonaitės galimai globojamas verslas įvežinėjantis pašvinkusius kažkokios keulienas. Vat ten, iš ten renkame, ten infliacija, ten, vat, ten galima tą pasimti. Ir renkam iš močiučių, kurios taip yra regionuose, kur taip be galo yra tikrai neteisinga toj pačioj Ignalinoje apmokestinti turtą, kuris taip kainuoja vos 10 tūkstančių, kai tuo tarpu Vilniuje ta mediana mokesčia nebejotinai yra didesnė. Jinai bus didžiulė. Bet tai jokios idėjos iš jų netėjo tą, na, prabangos prekes apmokestinti. Nes tokių idėjų nėra, matyt, kai esi liberalas ir natūraliai save tą patinį su stambesniu verslu ir geresniam pajamom, tai tokios mintis nekyla. Arba tą patinį save su rinkėjais gėjų klubose. Tai šiuo atveju tokia labai apmaudi, bet, na, orientacija yra būtent į tai. O dabar, gerai, dar vienas tas dalykas, jisai, kaip jisai, jau čia yra taškas padėtas, dėl to viskas valstybės tarnyba jau reformuota. Valstybės tarnyba jau sutvarkyta arba patvarkyta, galbūt galima sakyti. Dabar jau klausimas yra, ar prezidentas vetuos ar nevetuos, ar jam tiks ar netiks. Bent jau pirminiuose etapuose, tai tos kritikos iš prezidentūros, ypač neviešos, jos buvo tikrai labai daug. Ir iš esmės buvo vadinama reforma ir grėsme nacionaliniam saugumui. Dabar yra tokia šiek tiek kapų tyla. Tai aš spėčiau, kad vis dėlto įvyko kažkoks susitarimas ir, na, tiesiog norai vetuoti ištirpo, nes susitarti jų galima dėl įvairių dalykų. O vetavus, kada priėmimui bėros buvo gauti 78 balsai, tai visi suprantam, kad veto atmetimui jau ant ribos ar tų balsų, na, užtektų veto atmesti. Tai matyti, tiesiog susitarimas yra svarbus. Ir tada jūs man paaiškinkit. Nu, šitas prezidentas atėjo, sakydamas apie gerovės valstybę, jisai paleido, ne Nida Vasiliauskaitė, antra Lietuva, ten visi kitokie dalykai. Čia jo viskas buvo. Jisai kalbėjo apie tas dvi Lietuvas ir visa kita. Ir dabar, kada recesija, mes iš jo nieko negirdim, būtent apie tai, ir jisai ketina dar ir šitą valstybės tarnybos įstatymą paleisti gyvenimą. Jisai tyliai pasirašė labai ramiai tuos akcizus. Na, mane tas gerokai nustebino iš ties, nes aš maniau, kad jisai taip bijo šito apkaltų pabalansuoti. Gal ir apkaltų yra nuogastavimai, gal yra kažkokie kiti susitarimai leidžiant realizuotis, bet kaip jisai atsiskaitys rinkėjams, kada reikės atsiskaityti kitų metų pradžioje taip už nuveiktus darbus, tai man tikrai kyla labai daug klausimų, nes didžioji dalis jo teiktų projektų arba Seime būdavo taip iškreipami, kad prezidentūra jau nesinorėdavo jų remti,
Arba jie tiesiog saugiai nuguldavo į stalčių, arba labai ilgai pragulėdavo ir būdavo praleidžiami tada, kai jau yra nelabai aktualūs. Tai šiuo atveju atsiskaityti, na, nebus lengva, o pasakyti, kad aš susitariau ir nevetavau, tarkime, valstybės tarnybos įstatymą, vėl bus, na, sunku, nes iš tikrųjų valstybės tarnautojai, bent jau tie eiliniai tarnautojai, ne vadovai, kurie ką tik paskirti ir Taip. kuriem atlyginimai augs, bet eiliniai tarnautojai tuo įstatymu nėra sužavėti, jie jaučiasi nesaugus, nes nepamirškim, kad diskrecija atlyginimo ribas balansuoti yra suteikta vadovui. Viršininkams. Nėra taip, kaip buvo senoje tvarkoje, kad jeigu tu ten dirbai tiek metų, turi tam tikrą kategoriją, vadinasi, tu kur bebūtum, gausi vienodą atlyginimą. Čia vadovas gali balansuoti ir tai reiškia, kad kokia nors Marytė patiks labiau, o Onytė nelabai patiks arba Yes. kažkada pakritikuos vadovą ir jinai neteks priedų. Tai ta laisvė galbūt jinai yra gera kažkur privačiam versle, kur niekas Nu, ten nesitiki yra vis tam tiek, tu tikro neišmesi gero stabilumo, darbuotojo, kur jeigu nesi už tai, kad suinteresuotas jisai dirba gerą pakritimą. darbuotoją engti, nes tiesiog pats sau kenksi. Čia valstybės tarnyboje yra kitokie santykiai. Vadovai ne visą laiką yra suinteresuoti laikyti gerus darbuotojus, ypač jeigu jie kelia kažkokius klausimus ir neleidžia patogiai jaustis. Tai aš jis arba partijai netaip priklauso, kas vėlgi ypač Taip. rajonuose labai jaučiasi, pasikeičia meras ir iš karto valstybės tarnyba pradedama engti ta, kur nemero partija. Tai šiuo atveju tas pats gali atsiliepti ir atlyginimams. Tiesiog tu nebūsi, tarkime, konservatorių kur nors valdomo įstaigo, arba tu nebūsi socdemas ten, kur socdemas direktorius ir tavo atlyginimas gali labai subjektyviai pasikeisti. Tai yra rizika didžiulė. Ir man tikrai yra keista, kad mes, na, negirdime aiškaus pasakymo, kad projektas vis dėlto bus vetuotas, bent jau šitą neteisybę pataisant. Tai dėl ko jie čia galėjo susitarti? Kas čia pono Nausėdą taip vėl nugąsdino, nes jisai kiškėjo akise. Na, matot, tas kiškėjimas ir zuikėjimas, kai artėja rinkimai, kartais atsiranda ir Na tas yra taigi jų natūralu, rinkėjams reikia bet rodytis, o ne. kitas dalykas, nepamirškit, kad kažkaip kalbos apie tyrimus, rinkimų Nuščiuvo. finansavimo, apie pranešėjo tyrimus, jos nuščiuvo, nors iniciatyva tikrai pas konservatorius buvo labai didelė Taip. ir tarkim, kovo mėnesį, dar balandžio pradžioje, tai parašyti klausimai jauniškiui, kas iš esmės reiškia, kad jau kitu etapu bus galbūt saugumo komitetas ar kažkokia speciali komisija, kuri atliks tyrimą. Tai to kol kas nėra. Ir gali būti, kad net ta ramybė kainuoja valstybės tarnybos įstatymą. Tai politikoje gali labai daug spėlioti. Mes, aišku, spekuliuojam ir nežinom, nes vargu ar kas nors sužinos, gal nebent pranešėjas du knyga bus iš prezidentūros, bet realybė yra tokia. O apie tai, žiūrėkit, tai situacija jam yra gi labai palanki dabar šiuo metu, kada yra skilimai valdančioji koalicija, skilimai, ir jisai niekaip tuo nesinaudoja. Ar tai vis dėlto rodo tą sąmokslo teoriją, kad, na, vis dėlto Nausėda, jisai jų žmogus, ir, ta prasme, jie sueina per kažkokius tai sponsorius, ten tuos, kurie, nu, tą deep state, kuris iš principo ir vienus ir kitus turi, tą KGB tokį pakaitalą Na, Lietuvos. nepamirškim to dalyko, kad Nausėda kažkada konservatorių buvo svarstomas kaip Taip. kandidatas ir tas nėra paslaptis. Taip. Paskui tie keliai išsiskyrė. Tai vėlgi matyt kažkokie sąlyšio taškai jie natūraliai išlieka. Galbūt nieko keisto tame netgi ir nebebūtų. Tai jeigu tu esi svarstomas kaip kandidatas vieniems rinkimams, gali būti, kad tam tikrom aplinkybėm esant, kur politikos apžvalgininkai kalba ne ką konservatoriai rinktųsi, Taip. jeigu reiktų rinktis, tarkime, tarp Vėgėlės ir Nausėdos. Labai tikėtina, kad Visiškai jie vienareikšmiškai. rinktųsi labai prognozuojama Nausėda, kuri, na, bent jau žinai, ko iš jo tikėtis, kuris Ir išsigąsta, valdoma tokį. kada atsitraukia, kaip gali susitarti, tai yra jau šiek tiek žinoma žemė, nėra tai, kad tu nežinai, kas tau ateis ir kaip su tavim šnekėsis galų gale, juk po prezidento rinkimų ateina toks labai svarbus metas, kai vyriausybė grąžina įgaliojimus. Taip.
Tai vėlgi, jeigu tu turi neprognozuojamą situaciją su prezidentu, tai gali turėti labai įdomią situaciją prieš rinkimus su vyriausybės performavimu. Aha, dar vieną klausimą, žinokite, turiu. Kaip sodas? Gerai, varlės kurkia. Varlės kurkia. Kurtiniai gėda. Kurtiniai. Kurtiniai gėda. Aš paskutinį Eikit. Kartą nušoviau, čia aišku, kabutėse kurtinį, nes yra programėlių, kurios atpažįsta paukščių balsus. Ir man sode, krūmuose kvaksėjo toks labai keistas balsas ir rašo, kad kurtinys. Jėtau. Tai žemės ūkis traukiasi, panašu, kad mes taip jau... Arba miškas puola. Arba miškas puola. Jis tik gražina savo teisėtas valdas. Ačiū, kad buvote čia, kad komentavote, pakomentavote tuos užkulisius, kuriuose iš tikrųjų velnės koja nusisuktų dabartiniuose, kas čia vyksta. Ir Čimilytė pajokavo, matė tą jos nuotrauką su šauksmu, jinai stovi prieš tą paveikslą, šauksmas. Ir jos klausė, manęs klausė, sako, kaip aš reaguoju tai, kas vyksta Seime. O, va, tai va. Pirmą kartą pajokavo tikrai vietoj. Taip, savi ironiškai. Ačiū, kad žiūrėjote, pasidalinkite mūsų eteriu su draugais, bičiuliais, priešais ir nusiųskite valdančiai koalicijai. Gal supras, kaip jie atrodo dabar iš šalies. Ačiū, iki. Gerą vakarą.